Sveiki, mėly kalbos klubo žiūrovai ir klausytojai. Mes tęsėme mūsų pokalbių apie kalbos pokyčius 21 amžiuje ciklą. Bet šiandien aš pradėsiu ne nuo kalbos pokyčių, aš pradėsiu nuo muzikos ir ne nuo 21 amžiaus, bet nuo 20 amžiaus. Kalbėdama apie šitą pokalbį, pirmiausiai prisiminiau mūsų genialų scenos menininką, scenografą Liudą Truikį ir prisiminiau, kaip jam genialiai pavyko muzika, kaip raišką muziką, kaip fenomeną pavaizduoti, kaip vaizdą. Ir ką jisai darė, kaip jam tai pavyko, jisai sakė, kad jisai kūrė įsiklausimu, žiūri tiesiog į pačią muziką ir ką reikia daryti tam, kad muzika ir vaizdas taptų sintezė. Truikis sako, tik reikia ne tais grybais klausytis, jis rodo jausis, o šiuo instrumentu. Jeigu ugnis yra čia, tai gali padaryti monumentaliai. Bet ugnį reikia gauti. Yra jodoji, deginanti ugnis ir yra kurianti, visur esanti amžinoji ugnis. Ugnis. Ne ta deginanti, o dvasios ugnis. Tai mes apie tai šiandien pakalbėsime. Mes pakalbėsime apie kalbos virtimą, pavirtimą vaizdu kaip raiška, kaip nauja raiška. Ir pakalbėsime apie ugnį, kuri yra kalboje ir kitose raiškose. Bet pirmiausiai aš noriu paklausti savo šios dienos mielo pašnekovo, profesoriaus Remigijaus Venskaus. Remigijau, pats dirbi su kalbos, su medijų vizualizavimu. Pats dirbi su komunikacija. Kas nutiko dabar, 21 amžiuje, kad mes vis labiau kalbinę raišką, kalbos funkcijas realizuojame per vaizdą? Jaunimas susirašinėja ikonėlėm, emotikonais, jausmaženkliais. Labai populiaru tarp mokslininkų savo mokslinių straipsnių santraukas pavaizduoti irgi ikonėliam vaizdais. Modernus CV be vaizdinių elementų, be ikonėlių, kurios atlieka kalbos funkcijas, irgi jau yra nebeįsivaizduojamas. Kas čia vyksta? Kokie procesai atsitiko, kad mes einam nuo rašto tolstam ir einam į vaizdą, pabrėšiu, komunikuodami? Atsakymas galėtų būti dvejopas. Nėra iš tikrųjų čia labai lengva atsakyti, bet pirmas variantas tai pasižiūrėjęs į raštą, sakykime, kilmę, ar ne, mes iš principo visi suprantam, kad raštas atėjo iš vaizdo. Vaizdą minimalizuojant, schematizuojant, mes taip gavome raštą, kuriuo mes dalinamės. Ir Žakas Derida, prancūzų filosofas, sako savo gramatologijoje 20 amžiaus kultiniam veikale, kad visa vakarų kultūra tai yra rašto kultūra. Ir visas pasakojimas eina per raštą ir gyvuoja rašte, tekste vadinasi, ar ne, ir pačioje kalboje tokiu atveju. Tai 21 amžiuje, kada mes turim daug visokiausių technologijų, mes tarsi pradedam atsisukti į tą... Grįžti į pradžią. Jo, grįžti į pradžią, nes mes pradedame vaizduoti kažkokiom tai ikonėlėm, vaizdais ar dar kažkuom. Tai tik šitoj vietoj man labai neramina, nes mes pradedam vaizduoti neišsamiais, gražiais, na, ta prasme, čia žodis net netinka, gerai apgalvotais, sukonstruotais vaizdais, bet mes pradedam kalbėti labai minimalizuotais vaizdais ir tokiais, na, labai drįsiu pasakyti, bukais. Nes ikonėlės iš principo yra bukas reikalas, pasakyčiau taip. Na, iš tikrųjų tai taip. Jo, tai yra primityvu, reikalas, tai yra, taip. Na, nežinau, kalbos primityvėjimo vienas turbūt ženklų, galėtumėm sakyti. Visai kas kita yra vizualinė kultūra, kada tu kuri meno kūrinį ir galvoji apie
kaip papasakoti istoriją kažkokiais tai vaizdais. Tai čia atsakymas yra dar vienas, kad technologijų specialistai, tyrinėtojai, mąstytojai technologijų kultūros, jie sako, toj technologiniai visuomeniai ir sparčiame vystimasi gimsta toksai žmogus, kuris susikuria įspūdį, jog viso ko egzistavimas, viso ko yra, visa kas pasiekiama ranka ir nebereikia pastangų smegenims tarsi. Ir čia šitoje vietoje atsitinka toks dalykas, kad tu pradedi galvoti, jog tau net galbūt ir kalbėti nereikia. Ar ne? Reiškia, kaip sakoma, per technologinę pažangą atsiranda ir žmogaus toksai truputėlį primityvėjimas. Aš labai mėgstu technologijos kaip priemonė, kaip ir komunikacijai, ir darbui, ir menui. Tačiau čia atsitinka ir tokie atspindžiai kalboje. Ir jaunų žmonių tarpe, tarkim, dirbant su studentais, viskas tvarkoja, kai mes kalbomės, kaip mes buitį savo praleidžiam. Bet ar mes mokame, mes mokame išreikšti kalboje jausmus, arba kalboje aptarti, kokį mes jausmą matėm kino filme, arba grafikos darbe, ir čia pritrūksta žodžių. Abstrahuoti, tiesiog. Taip, ir tu matai, kad studentas, jisai parašo tris sakinius apie vaizdą, kuriam galėtum skirti pusę knygos, galiausiai. Ir tu supranti, kad čia atsiranda toks savotiškas, nusiritimas žemyn galbūt. Jie nekalti, tie jauni žmonės, kurie nemoko valdyti tos kalbos, čia yra mūsų laikmečio problema. Tiesiog aš manau, kad technologijos 20 amžiaus antroji pusė pabaigoje ir 21 amžiai įsiveržė į mūsų gyvenimą per greitai, per nelyg nevadybintos, pasakykim taip, neįdiegtos nuosekliai, mes tiesiog nepasiruošėm, mes iš principo nespėjom. Ir dėl to mes turim tokius kuriozinius situacijas, kurioznes, kad pasakyti myliu, mes net žodžio užrašyt kartais myliu taisyklingai, pradedam nebemokėti. Su trumpąja parašom. Taip. O kiek yra atitikmenų žodžiui myliu, mes ir patys net nebežinom jų, ar ne? Ir va, tai yra problema, kada aš ją pastebiu, kai duodu studentams kokį nors abstraktų vaizdą, eksperimentinio meno vaizdą, ar ne, pabandyti aptarti, aprašyti ir tada supranti, kad žodynas suskyla, subiri šipulėlius ir viskas tom baigės. Tai jeigu grįžtam prie truikio, mūsų raiškoje šitos vietos nebėra, bet net ir ausis nelabai veikia. Tiesiog atsiranda tokie sutartiniai ženklai, labai lengvi, labai greiti. Ir kuriais mes naudojamės. Žinot, čia kaip nesuderintas fortepijonas. Jie yra, bet jie nesuderinti. Klausyk, aš užbėgsiu už akių beveik paskutiniams šio mūsų pokalbio klausimui. Pavyks suderinti ar ne? Nežinau, ta prasme, nesu aš genijus, kad galėčiau pasakyti, kaip man labai įdomu, kas vyksta iš tikrųjų šitoj vietoj. Bet aš matau ir kitą dalyką, kaip pavyzdžiui, mano artimų draugų rate vaikai, mano krikštavaikiai, pavyzdžiui, tėvai, duoda jiems, na, kažkaip tai skaityti knygelės ar ne, kalba, seka pasakas, grįžta žmonės prie tokių dalykų, nesupranta, kad tai yra tam tikri ryšiai gimsta per pasakojimą, per kalbą. Taip, pritrūksta. Kažkuria prasme vis tiek yra tam priemonių. Bet dabar mes dar kalbam apie tokį reiškinį, kuris vis daugėja mūsų gyvenime, ta vadinamoji lingvografika. Lingvografika buvo infografika, dabar atsirado lingvografika. Ir tu sakai taip, žodžiu, skurdėja mūsų žodynas, skurdėja mūsų suvokimas dėl technologijų, bet tai, tarkim, Remigijau, tavo tai neskurdėja. Tu esi profesorius ir tavęs galima klausytis. Tavo žodynas nuostabus. Bet tu savo karantino dienoraštį, kurį rašiai lingvografikos būdu. Kodėl? Kas čia atsitiko? Nu, kodėl neskurdėja pas mane? Tai turbūt taip, kad aš esu dėkingas laikmečiui, kad aš galėjau, kad aš gimiau, kada nebuvo interneto, kada televizorius buvo nespalvotas. Nu, tarsime, būdavo spalvotų televizorių, bet mano kambarys stovėdavo nespalvotas ir man netrūko spalvų. Ir atėjo į gyvenimą po truputėlį ir įvairios technologijos, fotografija, kompiuteris, dar kas nors ir taip toliau. Kalbu kaip koks nors senas dėdas, bet iš tikrųjų, nu, gimęs prie tam amžiais, ar ne? Ir negimiau su planšete rankose. Ir turbūt tai yra tam tikras dalykas, kad yra, nu, vėlgi tas pagrindas
jisai niekur nedinga, kaip Lievas Manovičius sako, vartojimas vienų ar kitų medijų, jisai niekur nedingsta. Tiesiog ankstesnių medijų. Galimybių kitų medijų. Reiškia, vartojimo būdai, niuansai, jie persipina ir naujose formose yra. Ir turbūt man, kaip kūrėjai, yra visada smalsu pasižiūrėti, kokia forma yra ir kokia galimybė per įvairią formą ir raišką kalbėti. O visada patiriu tokį dalyką, kai rašau, aš vis, irgi žmogus esu, ar ne, aš jaučiu. Ir kai rašai, tu nori išreikšti tą jausmą. Ir kai parašai, tu supranti, kad ne iki galo išreiški. Ir kai vienas mano pažįstamas poetas yra sakęs, žinai, Remi, visą laiką patys tauriausi jausmai, būtinai nugulsiu tekstą pačiu banaliausiu žodžiu. Nu, kažkoks toks atsiranda dalykas. Ir tada tu supranti, kad tai yra kažkas nepilno. Nebeužtenka. Taip, nepilna medija ir tada tu ėmėsi vaizduoti. Tada tu vaizduoji. Vaizdas šiuo atveju man galbūt yra pilnesnis ir pirmesnis nei tekstinė medija. Kame? Tame, kad tai yra pirmiausiai tiesioginis sąryšis su mano vaizduote ir jausmu. Bet kitam žmogui, kuris žiūrės tą mano vaizdą, skaitys mano vaizdą, jam bus jau kaip antrinė kažkokia medija, jau kažkas išvaizduota, išpasakojanta ir taip toliau. Kai režisierius stato turbūt filmą, jo gimstanti fantazmas apie kokio Stiveno Kingo romano ten rūkas epizodą, jis tiesiog tiesiogiai beldžiasi tą vaizdą ir yra tiesiog turbūt nuoširdus ir tiesioginis. O kai tu jau žiūri, tu jau gauni... Aha, aš dar turiu kitą patirtį, kitus dalykus pradeda susipinti ir tas tekstas kitoks. Tai aš dabar galvoju, mes galime apie tai galvoti ir kalbėti taip. Jeigu mes einam tik prie ikonėlių, jeigu mes grįžtam į tą pradinę rašto formą žodžiu, tą visišką tikrovės atvaizdavimą paveiksliukų, tokios plokščios, skurdėja žodynas. Raiška skurdėja. Gal ten viduj niekas per daug neskurdėja. Taip. Gal raiška skurdėja. Bet jeigu mes kalbam apie tą vadinamą lingvo grafiką, kada mes naudojam ir kalbos elementus, ir vaizdo elementus, ir galim kitus multimedijinius, nes mūsų gyvenimas tą leidžia, tai šitoj vietoj gal jau mes ir išlošiam. Tai yra, taip žinia, ambivalentiškas technologijų poveikis kalbai. Viena vertus, jos gali kenkti, labai primityviai priimant ir suvokiant, o suvokiant visas galimybes ir suvokiant iš tikrųjų kalbos na, pagrindinės, svarbiausias funkcijas ir naudojant tai, nuo ko aš pradėjau šitą mūsų pokalbį, štai šitą elementą, suasmeninant savo raiškas, tai galbūt mum gali ir padėti, jeigu mes pasimokome tos sintezė šiuo atveju. Truikis kalbėjo apie vaizduojamosios dailės ir muzikos sintezę, galbūt mes galim kalbėti apie vaizdo ir kalbos sintezę raiškoje ir komunikacijoje. Kaip tau atrodo, gal čia yra net ir tam tikrai išeitis, tada, kada mes apmastom, kas čia vyksta pas mus šiuo metu. Nu, mes neatmeskim, kad girdim, matom, užuodžiam, liečiam. Ir tie visi skirtingi pojūčiai mums padeda suprasti pasaulį. Neužmirškim ir tą dalyką, kad didžiąją dalį informacijos mes suprantame vaizdais. Ir netgi internete, virtualioje erdvėje, pats tekstas yra dėliojamas vaizdais, ar ne, ta prasme, blokais, kad sudarytų mums nuotaiką, įspūdį, vientisumą, sistemą ir kas tik tai bebūtų. Bet kur čia o kalba? Tada mes skaitome jau tą tekstą, ar ne. Ir aš manau, kad iš principo visumoj, ar garsu mes gauname kalbą, ar vaizdais išvaizduojama kalba, ar mes, netgi sakoma, vaizduojamosis menas, vaizduojamoji kalba, aš esu daręs pranešimą mano asmeninė vizualinė kalba, ar apie tai. Tai jeigu tai kažkaip harmoningai ryšasi kūrėjo asmenį, vartotojų, čia iš rūsusio vartotojų reikia, viskas su tuo turbūt yra labai visai neblogai. Pasakykim tai. Netgi kartais minimalizavimas ir nuėjimas į primityvumą tų ženklų, kurie emodžiai visokie atsiranda, ar kas ten bebūtų, taip, visokie jaustukai. Emotikonai, emodžiai, jausmaženkliai įvairūs terminai. Tai, net tai gal nėra labai blogai, nes iš to vėlgi mūsų gyvenimas pradeda atsispindėti naujose žodžiuose,
mūsų visuomenė pradeda suplaukti. Bet ikonėlių tada reikia naujų, jeigu tu nori parašyti, arba kad reikia, tu gudrus, kad, tai kad tuose ikonėlėse atsirastų vis kitokios prasmes pagal kontekstą kintančias ir taip toliau, čia galbūt. Iš tikrųjų veikti dar labiau kaip kalba, kaip semantika, nes, bet o ką daryti jauniems žmonėm? Kaip jiems išmokti šitų raiškų? Tvarkoj, tu menininkas, tu apie tai galvoji, tu apie tai disertaciją parašėjai. Nu, galim sakyti taip. Taip, o jauni žmonės, kad jų raiška neskurdėtų. Ar galima to išmokyti jaunus žmonės? Va būtent tos naujos raiškos, tokios sinkretiškos, susiejusios kalbą ir vaizdą, o paskui jau ir garsą, o dar gal vėliau ir kvapą. Nes va, neseniai skaičiau tokį įdomų Živilės Pipinytės pastebėjimą straipsnį, kad kinas ieško galimybių, kaip būtų galima kvapus leisti užuosti žiūrint filmą. Taip sakant, dar labiau pažadinant irgi grįžta mūsų... į 20 amžiaus pradžią, nes tokie dalykai buvo daromi. Taip. Tai va, tai kaip ką daryti? Ar tai padėtų, ar tai tą nereikia kreipti dėmesio? Atsakymas gal per pavyzdį, nes būtent vakar su studentais labai diskutavom apie tai, kodėl aš duodu jiems rašyti analizės ir ten lyginti ir analizuoti ir kritikuoti. Niekur mes nedingsim, vėlgi grįžtam prie kalbos. Taip, taip. Aš vis tik taip pritariu. Aš kažkad, na, iš savo patirties kalbant, aš buvau be galo prastas moksleivis. Aš pirmą knygą normaliai perskaičiau 10 galbūt klasėj, nuo pradžios iki pabaigos. Ir tada supratau, kad literatūra yra jėga ir taip toliau. Ir vis tik tai paskui, kad ir po laiko aš turėjau susirinkti ir perskaityti visą tai, ar ne, ko vengdavau iki tol. Tai man padėjo vaizduoti, dar labiau jaudrinti, dar labiau dirbti ir taip toliau. Ir dažnai pastebiu, jeigu, kai kalbuosiu su kūrėjais, jeigu kūrėjui yra viskas gerai su kalba, kalbiniu mąstymu, kalbinė išraiška, apsiskaitimu, jausmų reiškimu, žodžiu kažkokiu būdu, nesvarbu ten, kad bus kažkokiu kalbos šiukšliu, čia nėra problema tame, bet yra kažkas išreikšta, su juo yra visai neblogai po to ir vaizduojant. Čia yra, sakyčiau, tokia... Drįščiau sakyti galbūt sovietmečio, bet gal aš apsirinku atgyvena, kad vizualusis menininkas, jisai nevaldo kalbos, jisai negali pasakyti ir negaliu pakęsti, kai pasako, kad meno kūrinys, paveikslas kalba už save. Nieko jis nekalba. Ir tikrai yra pavyzdžių 20 amžiaus tapytojų, skulptorių, nežinau, instaliacijų menininkų, video menininkų, kino režisierių galų gale, kurie puikiai valdė kalbą, ar ne? Tas pats Žanas Lukas Godaras kine puikiai valdė kritiko kalbą, jisai puikiai suprato ir gerai išsireikšdavo, bet dar puikiau jis galėjo vaizduoti. Tai aš manau, kad šitoje visumoje norim ar nenorim, čia vėlgi, žinot, yra toks sluoksniavimasis, kai aš noriu pasakyti, aš pasakau mintise prieš tai savo viduje, ar ne? Taip. Tai labai Žakas Derida kritikavo, kad sako, ten melagingas balsas yra. Bet to, kai aš pasakau mintise, aš iš karto tai matau vaizdais. Ir tada nugula į tekstą balsu, nugula į tekstą raštu. Ir po to, skaitant, man vėl gimsta vaizdai, arba štai šiuo atveju skaitant Lemo Soleri, man gimo atskiras ciklas fotografijų, eksperimentinių ir taip toliau, ir vėl ateinu į vaizdavimą. Tai yra tokia, mezgasi tokios kilpos savotiškai, nuo kurių tu nepabėgsi. Klausyk, o galima taip sakyti, kad net ir moksleivus, mokant dabar kalbos ir stengiantis ją sugražinti, nes, nu, matai, vis tiek tą ambivalenciją mes jaučiam, labai, labai rimtai reikia atsivesti vaizdą į mokymo procesą, nes iš tikrųjų ta sintezė akivaizdi ir kas man čia dar įdomu, tai tvarkoj, mes kalbam apie kasdieninę komunikaciją. Komunikuojam paprastom ikonėlėm, gal visko nepasakom, bet tą pagrindinę žinutę pasiunčiam. Bet turim jausmus. Taip. Jausmų išraiška, jausmų parodymas, jausmų papasakojimas apie jausmus irgi yra labai svarbus dalykas turbūt kalboje. Turbūt sudėtingiausias, galim sakyti, dalykas. Tai jau taip, bet jeigu tai pavyksta, tai matyt visuomenė būna žodžiu, ir kūrybiškesnė, ir sveikesnė, ir labiau mato ateitį, mato perspektyvas, lengviau gali tą ateitį kurti. Tai kaip tuos jau, kaip susieti kalbą ir jausmus, kaip juos išreikšti vaizdu,
kur čia ta ikonėlė? Man tai tokia atėjo, na, chuliganiška mintis, o gal ta ikonėlė yra vaizde žmogaus kūnas, va tai, ką tu darai? Ne kūnas kaip savaime žodžiu objektas, bet kūnas kaip komunikacijos ikona, ikonėlė. Kaip tau atrodo? Nu, su kūnu fotografija yra keletą dalykų. Arba tu kuri kūną, kuris tiesiog gražu, ar taip, ne? Taip. Arba tu eini to slidžiuoju keliu, kur kūnas tave provokuoja aptarti tam tikras problemas, taip, mintis, situacijas. Taip, tam tikrai ikona. Jis, nu, tokiu atveju akto fotografija, jinai gali tapti tokia socialiai angažuota, taip, probleminė, žinote, daugia sluoksnė, išprovokuojantį ir taip turiu. Bet žinote, ar aš kurčiau fotografija kūniška arba abstrakcija, kuri paskutiniu metu visos serijos, tam uršnis, kvepavimas ir žvilgsnis mano yra sukurtos. Aš pirmiausia galvoju, kaip jaučiu vaizdais, todėl aš kuriu tos vaizdus. Galiausiai kurdamas aš suprantu, kad ta medija irgi nepakankama, ypač tarkim gurkšnis. Gurkštelti, aš visą gyvenimą atsiminsiu, gurkštelti pirmą kartą jūros, Baltijos sūrios, netyčia, vaikystėj. Nežinau, kada tai buvo, bet gal aš net sufantazavau tai. Mm-hmm. Bet koks tai yra nuostabus vasaro jausmas ir pojūtis. Ir tada yra klausimas, kaip tai išreikšti. Ir tu supranti, kad nepakankamai yra vaizdinė medija, tada pradedi dar ir rašyti. Mm-hmm. Ir taip pradedi daryti junginius. O čia jau gimsta labirintai ir tokia savotiška klaida, su kuria tu pasimėgauji, ir kuri išprovokuoja, na, tam tikrus jausmus vartotojus. Tai aš visada sakiau, kad mums dar kada nors reikia pakalbėti apie tai, kaip nuotraukos pavadinimas, na, ir aišku, ir bet kokio kito vaizduojamojo dailės kūrinio pavadinimas, kaip jisai yra iš esmės to kūrinio dalis, to kūrinio pratesimas, o ne tik tai tam tikra etiketė klasifikavimo ar atskirimo. Mhm. Ir jeigu, žodžiu, kažkas sako, tai ne pypkė, o kažkas sako, Jokono sako, tai obolys, tai vis dėlto savaime tai nereiškia nei pypkės arba ne pypkės, nei obolio. O nuotraukose turbūt tai yra ypatingai svarbus dalykas, būtent pavadinimas, kuris pratesė žinutę. Manau, kad kalbos ir vaizdo sintezė fotografijoje yra labai, labai toks geras pavyzdys. Ir gal tada aš vis tiek vis suku į tą ateitį, ką mums daryti su kalba. Ir suku, gal reikia mokant kalbos, pavyzdžiui, tuo pat metu mokyti ir fotografuoti, jo labiau, kad dabar yra labai lengva tą daryti, visi turi mobiliuosius telefonus. Aš ieškau strategijų. Visiškai pritariu. Taip. Ir literatūros pamoka ar ten studijos, kodėlgi ne. Ir tarkim, nu, aš nesu dirbęs mokykloje, bet su studentais mes tikrai esam darę tokių paimti eilėraštį, vizualizuoti, pertikti jausmų be žodžiais, be skaitimo, ar ne, ir kaip tas jausmas atsispindės vaizde. Lygiai taip pat galima paimti ne tik video formai, bet ir tekste, ta prasme, ir fotografijoje, ir netgi tokioje tapyboje. Dailininkai tą daro iš principo labai senai. Ir aš manau, kad šiuolaikiniam žmogui, vat, jaunam, kuris yra įnikęs į TikTokus, ten visokius socialinis tinklus, jisai tiesiog dalyvauja vizualiniai komunikacijai, bet tekstiniai praktiškai jau, užmesdamas akį. Taip, tekstą užmeta, pavyzdžiui, pasiėmės. Tai šioje vietoje, pavyzdžiui, perskaičius literatūros kūrinį, pagalvoti, kokia emocija vizualiai iškyla. Keistas toks taip, dalykas, emocija iškelti taip. Vizualiai. Ir tada iš to daryti diskusiją. Čia ir gimtų teksto supratimas naujam lygmeny, tokiam teksto plus vaizdo santykyje, kuris galbūt yra jaunam žmogui labiau priimtinas. Netgi man visai jis yra priimtinas. Taip, ačiū, mielas Remigijau, už pokalbį, ačiū. Ir manykime, kad taip, procesai nauji, jie keičiasi ir jeigu mes juos suvaldysime, mes toliau turėsime mūsų kalbą kaip stiprią raišką, jeigu tai ignoruosime, galime daug dalykų prarasti. Iki kitų susitikimų. Ačiū.